aš ateisiu, paimsiu už rankos, atidengsiu užuolaidos rūką. Todėl yra poezija, atgaiva protui, yra poezija, balzamas sielai, yra poezija, puota jausmams, netgi juslėms. Ir yra tiesiog poezija. Šukuodamas debesis lėčiu tavo blakstienas, tyliai beldžia kažkas į duris. Ar kas galėjo pamanyti, kad suauksiu? Kalbėti vis mažiau man tinka. Jei kada paklausi, ko tada ieškojau šarkšno pievoj, ieškojau tavo kūno, o ne dievo. Labas vakaras. Išeik pauostyt gėlės, tik nesumindyk skrusdėlės. O toj trankus ir šėlsta, nevaitoja, paveiksla braižo beprotė širdis ir stiklo šukės grūdas į aortą. Tavo kelio galą ir pakeliai svajonių gabalai sulaidoti gyvi. Dabar man lengva juoka kelia. Čia tik vėjas blaško lapus, čia tik vasaros aidas trapus. Šiek tiek nostalgijos. Myliu šį gyvenimą, myliu ir mylėsiu. Vėjai kinkysiu į vežimą keturatį, plauksiu jūros mūšą, plauksiu dembinbūrę. Praeidį, broli, ko žiūri nebyliai? Ar tau nepatinka, kaip aš gyvenu? Ja, kaip ir aš, kaip ir tu, ne tam gyventi buvo pasiųsti į šį pasaulį. Gyvybė duota tam, kad gyventi, o ne naikinti. Paryžius, Briuselis, Londonas ir dar šimtai kitų, kurie teroro aktais buvo aptaškyti. Kiek krito nuostabių ir gerų žmonių. Viskas keičiasi, ką tik ir ką tik įvyko aušra. Ir kančios nebėra, mano meilė yra tik neišra. O kas keiščiausia, kad ir tėtis aplink pradėjo šokinėti. Dabar mane visi pamiršo, todėl esu tokia įniršusi. Man kartais atrodo, kad vėjas tai tu. Ir kartais mane lėti pasivertęs lietaus lašeliu. Žiūrėk, žmogau, ten paukščių skraidį mena jaunystė, aistringos meilės kupina. Su vėjo gūsiu pralekiamus dienos. Kam dar reikėjo tų žodžių? Ir tiek svaigių bučinių. Kam dar reikėjo tau rodyti? Kai sopa širdį ir nežinote dėl ko. Kai keistas sapnas lik pranašas apgaubė trapę sielą. Žibo žibintas, žibo žibuoklį, prabėgo jaunystį, prarado vietelę. Kas kitas, kas žino, ją rado po jos ir griepsi, negriepsi iš vietos nei krust. Įkvėpk, iškvėpk ir atsimerk. Mylėk širdim, svajok, dainuok ir šok, gyvenk spalvom, kas rytą padėkok už tai, kad tu matai, girdi, kalbi, kad artimą šiltai apkabini. Už žodžio laisvę, už draugus, už priešingus ir artimus jausmus. Stovi medžiai su šalia pabalęs, laškos rūkas apklojęs miškus. Duok lengvumą nakties arba ryto miglos, kad galėčiau eglių viršūnėm arba kalnais bėgioti.
aš ateisiu dažnai susisupęs į rūką, apsisiautęs migla, dar ganotais rytais, o pabandžius paliesti, nubrisiu per upę. Kai dvasia įsilaisvinti šaukia, iš krūtinės, kai lipa širdis, nepaleiskim to jausmo, nereikia. Per trumpai mes čia esam visi.